Prieš 90 metų tai buvo bene puošniausias gyvenamasis namas visame Šiaulių mieste. Modernus fasadas pagyžių dabar Vytauto gatvėje tiesiog akino šviesumu. Miestelėnai šį 1926-aisiais iškilusi pastatą vadino Baltaisiais rūmais. Ir šiame pavadinime nebuvo nė lašo pašaipos. Čia gyveno šeima, kurią Šiauliuose žinojo visi. Įtakingas advokatas, pirmasis Šiaulių miesto burmistras, vienas iš Lietuvos socialdemokratų partijos kūrėjų Kazimieras Venslauskis ir nepaprasta, taip tikrai ta žodis, nepaprasta jo žmona Stanislava Venslauskienė. Ją vadino Šiaulių motina, irgi be kruopelės ironijos, vien iš didžiulės pagarbos. Žymus to meto architektas Karolis Reisonas savo darbą atliko puikiai. Ypatingiems šeimininkams suprojektavo ypatingą namą. Kiekvienas įėjęs į Venslauskių namus atsidurdavo visų pirma šitoj laiptiniai, kuri na, iš tikrųjų iš karto daro įspūdį. Ir tarpukariu čia atėję žmonės rasdavo dvi lenteles, buvo dvejos durys, ant vienų buvo užrašyta Venslauskiai, o ant kitų Kazimieras Venslauskis, kadangi Kazimieras Venslauskis namuose turėjo savo kabinetą. Laiptinė iš tiesų dažyta gana prabangiai. Tas marmuravimas toks tarsi būdingas yra dvaro kultūrai. Šitie aprieminimai taip pat dvaro kultūrai būdingi. Turtingi šeimininkai galėjo sau leisti prabangą. Visgi didelės erdvės jiems reikėjo ne dėl tuštybės, jaukaus interjero, ne dėl savo statuso. Tiesą sakant, tokio didelio namo greičiausiai jiems apskritai nebūtų reikėję, jeigu ne viena priežastis. Gausus būrys Stanislavos Venslauskienės priglaustų vaikų. Labai gausus būrys. Stanislava Venslauskienė išaugino, išauklėjo ir į gyvenimą išleido daugiau kaip 100 augintinių. Duonos, šilumos ir meilės šiuose namuose rasdavo pamestinukai, našlaičiai, beglobiai, bemoksliai vaikai. Nuo kūdikių iki paauglių. Venslauskiai buvo Šiaulių visuomenės, kultūros, švietimo, politikos veikėjai. Kazimieras Venslauskis pagal profesiją buvo advokatas, sėkmingai dirbo, laimėjęs keletą bylų sėkmingų, didesnio dydžio bylų, galėjo tiesiog sau leisti pasistatyti tokį namą. Tiesa, Venslauskiai patys gyveno tik tai pirmame ir cokoliniame pastato aukštuose, o antrasis aukštas ir mansarda buvo skirti nuomai. Venslauskiai iki pasistatant šitą namą gyveno greta, čia stovėjo toks medinis namas ir jie tenai visų pirma rūpinosi tais vaikais ir žinoma, netituko poreikių tiek jų, tiek turbūt tos būsios šeimos toks namas. Atkūrus Lietuvos nepriklausomybę 1918 metais pradėjus klostytis čia Kazimiero Venslauskio advokato karjerai, atsirado poreikis tam kitokiam būstui. Venslauskienė buvo aktorė, ji pasirinko vaidybos studijas, studijavo Rusijoje ir tai buvo neįprasta bajoraitei. Bet grįžusi čia į Šiaulius, organizavo dar įvairius spektaklius, pati juose vaidino, bet galiausiai širdis pakrypo į tą vaikų auklėjimą iš tikrųjų. Ir jinai pasirinko gal tą savo kelią kaip mamos kelią. Galėjo rinktis prabangų gyvenimą, jeigu nebūtų turėjusi tokio būrio globotinių, jei būtų prabangi Šiaulių ponia. Jinai Šiauliuose buvo gerbiama tikrai ir vertinama ir visi tiesiog, kiek jau iš tų vėlesnių atsiminimų tiesiog žavėjosi, kad tai yra kažkas nepaprasto, kad žmonės taip gali tiek daug padaryti dėl kitų. Tai yra toks taurumo pavyzdys, žmogiškumo pavyzdys, kad neįlinius. Stanislava Jakševičiūtė gimė 1874-aisiais bajorų šeimoje. Tėvai aktyvūs 1863-ųjų sukilimo rėmėjai. Tėvas Jakševičius caro valdžios buvo nubaustas mirties bausme, bet per stebuklą įsisuko. Vienturtė dukra Stanislava augo visko aprūpinta, tačiau anaip tol nekaprizinga panelė.
Tėvai dukteriai įdiegė ne tik patriotiškumą, bet ir jautrumą, atidumą supančiam pasauliui. Tėvai ją išleido į mokytis į Rygą, kadangi tuo metu dar Šiauliuose nebuvo mergaičių gimnazijos, o vis dėlto tėvai matyt rūpinosi, jiems buvo svarbu, kad dukra šviestusi, kad turėtų išsilavinimą, tai išleido ją mokytis į Rygą. Rygoje jau būtent gimnazijoje, jinai ten irgi turėjo kažkokius susikirtimus su Lenkijom, gindama būtent tą lietuvybę. Baigusi gimnaziją, jaunoji Stanislava išvyko į Sankt Peterburgą studijuoti scenos meno. Tai buvo drąsus sprendimas. Kilmingai paneliai iš rimtos bajorų giminės artistės profesija neatrodė tinkamiausia. Tačiau išmintingi tėvai dukteriai netrukdė. Pirma ta jos teatrinė tokia veikla, tai buvo čia Šiauliuose rusų teatro trupė. Tai buvo pati pradžia, na, bet tiesiog tuo metu kitokios trupės nebuvo. Kaip žinome, carinis laikmetis, viskas rusų kalba. Tai ji pradėjo kaip aktorė būtent šitoj trupėj. Tačiau labai neilgai trukus, žinoma, turbūt nejautė to didelio džiaugsmo iš dalyvavimo rusiškoje veikloje. Tai užmeskė ryšių su lietuvių šviesuoliais, na ir konkrečiai su Povilu Višinskiu. Ji 1899 metų vasarą leidžiasi į tokią kelionę po Žemaitiją, žodžiu, jie važinėja iš vieno miestelio į kitą ir bando surinkti aktorių susirinkti trupę, kad kurti lietuvišką spektaklį. Jie sulaukė kvietimo iš Tumo Vaižganto, kad jie atvyktų į Palangą. Palanga tuo metu priklausė Kuršo gubernijoje, tai ten lietuviškos spaudos draudimas negaliojo. Na ir jie nuvyksta į Palangą ir čia apsigyvena Petkevičaitės bitės namuose. Ir apie porą savaičių jie, žodžiu, dirba intensyviai, rengia tą pirmąjį viešą lietuvišką spektaklį. Juozo Vilkutaičio Keturakio pjesę Amerika pirtyje Stanislava Jakševičiūtė ne tik režisuoja, bet ir pati joje vaidina. Daržinėje, tiksliau grafo Tiškevičiaus sandėlyje parodytas pirmasis viešas lietuviškas spektaklis sulaukė didžiulio susidomėjimo. Šis spektaklis sutraukė tikrai didelės minės ir spektaklyje buvo ne šiaip tik dailiniai žemaičiai lietuviai susirinkę, bet tiesiog apsilankė ir Oginskiai, ir Tiškevičiai tuo metu atostogavę Palangoje. Ir paskui tas spektaklis Amerika pirtyje dar buvo parodytas 90-aisiais metais Liepojoje, vėliau buvo rodomas Rygoje, kadangi Rygoje ten irgi tuo metu buvo nemažai susitelkę lietuvių. Tai beje, Ryga ir abiem Venclauskiam toks lemtingas miestas, nes jie ten, matyt, viename iš tų lietuviškų vakarų ir susipažino. Jį užmačiusi paniurusi jaunuolį ir tiesiog pati priejo užkalbino, paklausė, ei žemaiti, ko nešokė ar nemokė. Na ir aišku, nieko nebeliko Venclauskiui, tik nusilenkti ir pakviesti Stanislavą šokiui. Pažintis su Kazimieru Venclauskiu Stanislavos gyvenimą pasuka naujų kelių. Jiedu susituokė 1902-aisiais. Kurį laiką gyvena Rygoje, abu aktyviai dalyvauja lietuviškoje kultūrinėje veikloje. Į Šiaulius Venclauskiai grįžta 1908-aisiais. Drasi, veikli artistė tampa plačios širdies motina. Ne tik susilauktoms dviem dukroms, Danutei ir Gražbyliai, bet ir dešimtims svetimų vaikų. Čia buvo jos pačios pasirinkimas. Ir tai jai, kaip sakant, jinai davė kitiem, bet matyt, tuo pačiu grįžo jai. Nes jinai jau ir tose vienose iš paskutinių tų savo interviu taip ir yra sakiusi, kad žodžiu, tai, kad aš galėjau iš tų vaikų, kurie buvo pasmerkti blogam gyvenimui, kad aš galėjau juos priimti, juos pakelti aukštyn, kad suteikti jiems mokslo, tai čia yra Dievo palaima. Pripildė ir išpildė juos tos lūkesčius ir matyt, jinai galbūt ir tos aktorystės, na, nėra niekur išlikę, kad jinai būtų ar apgailestavusi, kad aš čia nesiėmiau kažkokios platesnės veiklos. Ne, matyt, ją tas vaikų auginimas, iš tikrųjų rūpinimasis kitais, ją tiek užpildė ir jai pačiai, nežinau, davė iš tikrųjų daug, nepaisant to, kad jinai kitiems iš tikrųjų daug savęs atidavė, kad jinai jautė pilnatvę tiesiog. Yra situacijų, kai vaikai būdavo tiesiog paliekami prie namų durų, dar kūdikiai,
tiesiog einant gatve Stanislavui ar kažkuriam iš globotinių užkliūdavo kažkoks vaikas, kuris galbūt prašiau apsirengęs, vargingiau atrodo, ar elgetaujantis vaikas. Ir, na, jau Stanislava tokių vaikų neapeidavo, visą laiką pakalbindavo tiek juos, tik jeigu būdavo tėvai ir su tėvais pakalbėdavo. Stanislava labai svarbių dalykų laikė mokslą, išsilavinimą. Yra istorija, kaip netoli Šiaulių, Kurtuvėnuose, tiesiog mergaitė Piemenaitė buvo, ganė avis ir, na, Venslauskienė su būreliu vaikų buvo tuomet išvykusi į tuos Kurtuvėnus, vaikštinėjo ir tiesiog sutiko tą mergaitę, na, ir ji grįžo kartu jau į šitą šeimą. Tai nebuvo prieglaudo vaikų, kur tiesiog bazinius dalykus suteikė vaikui. Žinoma, visi buvo pamaitinti, aprengti, visi be išimties buvo leidžiami į gimnaziją. Žinoma, ne visiems taip gerai sekdavosi moksluose, na, bet visiena, visi turėjo tą galimybę mokytis. Taip pat buvo mokami muzikos, Venslauskių namuose stovėjo pianinas ir po pamokų, galima sakyti, nuolat grodavo pianino muziką. Stanislava manė, kad tas muzikinis išsilavinimas irgi yra labai labai svarbus ir labai reikšmingas. O taip pat užsimdavo įvairiais rankdarbiais. Stanislava, kaip aktorė, mokė juos ir teatro meno, žinoma, ir įvairius spektaklius jie čia namuose vaidindavo. Iš Stanislavos globotinių užaugo garsių pedagogų, medikų, menininkų. Kai kurie vėliau patys tapo našlaičių globėjais. Kadaise skurdžioje vaikystėje Stanislavos Venslauskienės meilėje šildėsi ir tragiškos lemties poetas Julius Janonis. Iš Stanislavos globotinių užaugo garsių pedagogų, medikų, menininkų. Kai kurie vėliau patys tapo našlaičių globėjais. Kadaise skurdžioje vaikystėje Stanislavos Venslauskienės meilėje šildėsi ir tragiškos lemties poetas Julius Janonis. Taip jis augo šitose, na, senuosiuose Venslauskių namuose ir pasitraukė irgi Rusiją, ten, kur jau karo metais, na, tragiškai baigėsi jo gyvenimas, bet tokį įspūdą ir jo gyvenimą paliko Stanislava Venslauskienė ir žinom, kad ir prieš mirtis dar su ja buvo ir susitikęs, kažkiek pasikalbėjo, bet nebe ilgai. Visi čia gyvenę vaikai Stanislava vadino mama, be išimties, ir apskritai Stanislava buvo vadinama, na, Šiaulių motina, galima sakyti, nes daugiau tokių asmenų Šiauliuose tai tikrai nebuvo, bet veikiausiai ir visai Lietuvoje nebuvo. Išlikę duomenų, kad Venslauskių namuose kartais vienu metu gyvendavo net 30 globotinių. Galima tik numanyti, kiek šeimininkams reikėjo kantrybės, dėmesingumo, galiausiai finansų. Kazimieras Venslauskis buvo gausios šeimynos išlaikytojas ir svarbiausias Stanislavos ramstis. Turbūt jie šiaip buvo, na, tikrai tokie išsilavinę, labai aukšto lygio žmonės, labai vienas kitą priėmė, tokie, kokie yra, na, tolerantiški buvo vienas kitam. Kazimiero nedžiugino ta tokia didelė šeima. Jis pats turbūt, jeigu jam kas būtų leidęs rinktis, jis nebūtų rinkęsis didelės šeimos. Bet jie kažkaip sugebėdavo susiderinti. Tiesiog Venslauskis ten sakydavo vėlgi iš atsiminimų, kad paprašydavo kartais Venslauskinės nuraminktos mūsų kompanionus, kai jau jie čia įsitriukšmaudavo. Kadangi jo kambariai buvo šita štai namo pusė, o kitoje namo pusėje jau buvo Venslauskienė su vaikais. Čia buvo Kazimiero Venslauskio kabinetas. Iš laukiamojo pas jį ateidavo interesantai ir jis laukdavo interesantų nuo 6 ryto iki 12 pietų. Po to eidavo į savivaldybės posėdžius arba į teismą. Kadangi advokatas buvo, na, gerai žinomas, turėjo savo tam tikrą lygį, tai, manau, ir tos patalpos, na, turėjo kažkokią kurti tą atmosferą advokato ir šiek tiek, na, pridėti to, pastiprinti tą jo asmenį. Kita vertus, na, jo darbai daugiausia kalbėjo apie jį. Kazimieras Venslauskis, steigiamojo Seimo, vėliau dukart Lietuvos Seimo narys, Šiaulių savivaldos veikėjas, vienas iš Lietuvos socialdemokratų partijos lyderių
skirtingai negu jo žmona, buvo laisvamanis. Stanislavos miegamojo sienas puošė šventųjų paveikslai. Kazimiero galbūt sukels šypseną socdemų rožės. Šitas kambarys tapytas rožės motyvais, o Kazimieras Stanislavskis buvo socialdemokratas ir tas simbolis jau iš nuo pat pradžių keliauja iš tikrųjų per tą socialdemokratijos istoriją, tai galbūt tai galėjo būti kažkokia sąsaja su jo įsitikinimais ir tomis vertybėmis. Venslauskių biologinės dukterys Danutė ir Gražbylė augo matydamos tėvų santarvę ir pagalbą vienas kitam. Tai joms visiškai natūralu buvo, kad jos čia ne vienintelės yra tos dukros. Ir apskritai Stanislava neišskyrė nei vieno vaiko, nesvarbu, ar čia tikras tas biologinis vaikas ar ne. Visais buvo vienodai pasirūpinta, visiems vaikams buvo vienodos sąlygos keliamos ir suteikiamos. Ir net yra Gražbylė Venslauskaitė, jaunesnioji dukra pasakojusi, kad tik tai galbūt būdama ten 10 ar 12 metų sužinojo, kad Stanislava jos mama. Seseriški, broliški santykiai išliko visą gyvenimą ir vėliau ir jau jų vaikai, tų augintinių vaikai irgi tarpusavį bendraudavo ir tiesiog tokios didelės šeimos nariai visi kartu. Sovietų okupacija 1940-aisiais į Venslauskių namus atnešė baimę ir sumaištį. Kazimieras, tiesa, didžiųjų sunkumų nebematė. Tais pačiais 40-aisiais po sunkios ligos jis mirė. O štai našliai Stanislavai, dukterims ir globotinėms, karo metais teko pereiti tikrą pragarą. Sovietai buvo visiškai išvarę Venslauskius iš šitų namų, jie gyveno šalia tebestovėjusiame tame mediniame name. Vokiečiai leido grįžti į cokolinį aukštą, vėliau iš dalies ir pirmame aukšte galėjo gyventi, slėpė ir keletą žydų, vaikų. Nors vokiečiai virš jų buvo galima sakyti, bet kažkokiu būdu vis tik pavyko keletą tų vaikų bent laikinai čia paslėpti, vėliau jie buvo išgabenti į kitas vietas, į saugias vietas. Tie patikrinimai būdavo kažkokie, bet Stanislava gudri moteris išsisukdavo turbūt nuo tų tikrų patikrinimų ir nuo tų pasekmių. Žinom, kad vieną kartą ir spintoje teko slėptis vaikam, bet jis specialiai paliko praverą spintos duris, tarsi, kad nekiltų įtarimų tikrinti tenai ir buvo nepatikrinta. Neįkliūti ir neužtraukti grėsmės kitiems Stanislavai, ko gero, labiausiai padėjo aktorės įgūdžiai. Jis sugebėjo taip bendrauti su namie gyvenančiais vokiečių kariškiais, kad galėjo nepastebėta maitinti slapta užsukančius žydus, paruošti jiems vonės įsimaudyti. Vėliau, po kelių dešimtmečių, išlikusiųjų žydų liudijimų geradarėms motinai Venslauskieniai ir abiem jos dukterims, Danutei ir Gražbyliai, suteiktas pasaulio teisuolių vardas. Buvo rūpinamasi nuolat žydais ir Danutė Venslauskaitė žydų paprašytai kūrė siuvyklą, kurioje galėjo dirbti žydų moteris. Iš geto jos galėdavo ateiti darbą ir ta siuvykla buvo iš tikrųjų visiškai nepelninga. Bet Danutė iš šeimos santaupų mokėjo didelius mokesčius ir taip rodė tarsi, kad gamykla, ta siuvykla yra pelninga. Ir tokiu atveju galėjo ilgiau jį gyvuoti ir ilgiau tos moteris dirbti ir išgyventi. O taip pat Danutė dėl to, kad buvo įkūrusi tą siuvyklą, galėjo įeiti į getą. Ir žinoma, kad visą laiką įdamai atneštavo ir šiek tiek maisto paslėpusi po paltų, po sijonų ar dar kažkur, kur tik galėjo. Jaunesnioji sesuo Gražbylė, ji taip pat prisidėjo prie šito viso proceso. Tiesa, ji karo metais su vyru išvažiavo gyventi į Žemaičių naumiestį, bet iš šitų namų išsivežė vieną žydaitę mergaitę, Haną, arba Anikę, kaip ją vadino. Ir jin irgi ten keletą metų su jais gyveno, o vėliau jau pas giminaičius iškeliavo. Stanislava įdegė visiems namų vaikam, kad reikia rūpintis kitais, kad ne savęs pirma reikia žiūrėti, o kito. Sovietams grįžus į Lietuvą, Stanislava sužinojo, kad grėsia jai tremtis.
Ir jis su vyresne dukra Danute pasitraukė į Vokietiją, o vėliau į JAV. Ir ten nugyveno likusį gyvenimą. Tiesa, pasitraukė dar su keliais augintiniais, kurie buvo jauniausi. Jų buvo tik keletas, tai jie jau tenai užaugo, galima sakyti, išėjo į gyvenimą jau Jungtinėse valstijose. Gražbylė taip ir pasilieka Lietuvoje. Ji dirba pradžioje teisėja Šiaulių Joniškio teismuose, kurį laiką dirbo advokate Kaune. Tikro biologinio anūko Stanislava ir Kazimieras Venslauskiai sulaukė vieno – Gražbylės sūnaus. Tačiau niekas nėra skaičiavęs, o ir kažin ar pavyktų, kiek anūkų jiems padovanojo globotiniai. Galima spėti kelis šimtus. Venslauskių globotiniai ir jau kelios kartos jų atžalų išsibarstė po visą pasaulį. Su kai kuriais Stanislava susirašinėjo iki pat mirties. Stanislava Venslauskienė visą laiką ilgėjosi Šiaulių tenai, bet jai jau neteko čia grįžti. Ji mirė 1958 metais. Tiesa, ją pasiekė žinia, kad jų namuose buvo įkurtas muziejus ir ji džiaugiasi, kad tas pastatas tarnauja tom kultūriniai tokiai paskirčiai. Esame Stanislavos Venslauskienės kambaryje, čia buvo jos miegamasis. Čia yra tiesiog keletas jos daiktų, išlikusių per įvairias peripetijas. Vienas iš jų yra Stanislavos suknelė, ji yra restauruota, suknelė šiaip kukli. Yra išlikęs ir keletas iš tikrųjų Stanislavai priklausiusių rankšluostėlių, tokie irgi simboliškai jos naudoti. Jie primenantys su raide V, Stanislavos akiniai, kuriuos jį nešiojo, tai čia jau irgi parvežti iš Amerikos. Taip pat išlikęs jos ir pasas, Lietuvos pasas. Stanislavos Venslauskienės pavyzdys ir šiandien yra įkvepiantis iš tikrųjų. Galima didžiuotis ir žavėtis tokia moterim. Daugiau Lietuvoje tokių nebuvo ir galima netgi spėti, kad ir nebus. Vertybinių požiūrių labai svarbus yra Stanislavos Venslauskienės pavyzdys šiandieniniai Lietuvai.